Labas rytas pirmiesiems, patiems ištikimiausiams, patiems aktyviausiams. Malonu matyti rytą, Jolantą. Labas rytas, Lina, Margarita. Labas rytas, Kanovaitė. Labas rytas, Aušra. Labas rytas, Jolanta. Na tai, po truputėlį pradėsim. Šįryt mes turim, kaip visada, labai įdomų pašnekovą, pašnekovę, Dalią Bielskytę. Daugelis ją turbūt jau pažįstat, žinot, galbūt jau spėjot ir susipažinti su Dalios siūlomų metodų. Neurografika. Ar tai dalį, ar teisingai sakau? Nematau dalyvių iš tikrųjų, bet pagal vardus, kaip sveikinatės, tai aš irgi sakau labas rytas mano piešėjai, nes atpažįstu daugelį, kurie susirinko, man labai labai smagu. Džiaugiuosi. Tai šiandieną, kaip ir visada, mes turėsim pokalbį gyvenimiškos istorijos. Šiandien dalį mums papasakos, kaip neurografika įsiveržė jos gyvenimą, kaip jinai neurografika pakeitė požiūrį gyvenimą, galbūt ir patį gyvenimą. Ir kaip visada pasiklausykim kitokio požiūrio į gyvenimą, galbūt ne kaip mes esame pratę galvoti, bet pasiklausykim, kaip masto, kaip mato į gyvenimą ir šiuo atveju šiandien Dalia Bielskytė, tai neužlaikysiu Dalia, atiduodu tau į rankas visą vedimą, visą laiką. Tai malonaus klausimo, ačiū. Nu va, Rimant, taip dabar jūs mane jau ir išgazdinot. Aš įsivaizdavau, kad mes kalbėsime, jūs manęs klausit, aš jums atsakysiu. A, jeigu viską pasakot vienai, tai gali čia ir paskęst tam kalbėjime. Tai, Dalia, aš matysiu klausimus besiklausančių ir jeigu bus klausimų, būtinai užduosiu tau ir tu galėsi atsakyti. Ir jeigu kils kažkoks tai klausimas man, aš taip pat užduosiu tau, nes nelabai daug žinau apie neurografiką, negaliu netgi kol kas iš pat pradžių užduoti ir klausimų, tiesiog pasiklausykim. Na, o jeigu kam nors iškils klausimų arba norėsit kažką tai daugiau sužinoti, klauskit. Ir mes užduosim tuos klausimus daliai. Tai turbūt nuo to aš ir pradėsiu, kad kalbėti apie neurografiką prasmės nelabai yra, kad neurografiką reikia piešti. Ir piešiant visi dalykai paaiškėja. Keletą žodžių, žinoma, galima pasakyti, bet jie skamba labai taip formaliai, labai formaliai. Tai yra veiksmo metodas, tai yra to, ką tu darai tuo metu, veikimo metodas. Gal iš tikrųjų labiausiai, ką aš dabar išgirdau iš to, ką jūs sakėte ir ką aš galiu atsakyti, tai yra, kaip neurografika įsiveržė į Dalios gyvenimą. Nes tas žodis yra labai tikslus, jį tikrai į mano gyvenimą įsiveržė. Aš mokausi prigimtinės tiesos pažinimo mokykloje, trečioj pakopoje dabar jau, kaip turbūt ir nemažai klausytojų. Visi mes žinom, kad ten mūsų mokytojai, subtiliai mokytojai nuolatos ragina veikti. Ragina keisti mintis, ragina keisti jausmus, ragina keisti požiūrį gyvenimą ir visą laiką prideda. Ir veikite. Va šita vieta man visada buvo tiesiog
Myslių myslė. Aš galvau, na, kaip, ką aš galiu veikti? Ką aš galiu veikti? Mano protas yra labai gyvas. Mano protas reikalauja paaiškinimų. Jis visur kišasi, jisai visur jis nori, kad va, turėtų rankoje įrankį. Na ir zirziau. Aš tiem mokytojom zirziau ir davė jie man įrankį. Sakė, šia, Bielskytė, markerį, bus tau įrankis ir reik dirbti. Taip ir nutiko viskas. Iš tikrųjų, labai, labai paprastai, labai įdomiai. Aš iki tol, aš esu rašto žmogus, aš esu rašyta, aš esu poetė. Visas mano gyvenimas iš esmės iki šiol buvo susijęs su žodžiais. Piešimas jame buvo, menas jame buvo visom meno rūšim įvairiais aspektais, bet pati piešti aš nustojau paauglystėje ir daugiau nebandžiau to daryti. Buvau piešiančių vaikų mama, buvau dailininkų draugė, bet nu, tuo tarkim ir apsiribojau. Man niekada netėjo į galvą, kad piešinys gali tapti mano gyvenimo dalim ir taip greit. Va, ir šią vasarą aš tiesiog pamačiau Facebook'e kvietimą nemokamam neurografiniam piešimui. Aš niekada neinu į tuos nemokamus seminarus. Viena, aš puikiai žinau, kad nemokami dalykai, jie dažniausiai yra pakankamai beverčiai, todėl kad visame kame yra mainai ir kada tu pasiryšti, apsisprendi kažką tai veikti, mokytis, dalyvauti tu, į tai investuoji savo laiką, investuoji savo lėšas. Kodėl aš nuėjau į tą seminarą dabar, na, labai dabar daug kas tą žodį mėgsta sakyti, pasakysiu ir aš. Buvo labai stiprus vedimas, kad susitvarkiau dieną, susitvarkiau laiką, prisijungiau, pabandžiau ir jausmas buvo toks, aš grįžau namo. Aš viską žinau, aš žinau, kaip reikia, aš jaučiu iki mikro virpesių visą tai, kas vyksta. Ir tada viskas pradėjo rutuliuotis beprotiškai greitai. Tada tiesiog vėlgi lygiai taip pat iš oro atsirado man nepažįstamas žmogus, kuris man davė nuorodas visų įmanomų studijų. Ir aš pradėjau studijuoti. Dabar aš esu Peterburgo meno psichologijos instituto studentė. Va dabar prasidės mano baigiamasis pats rimčiausias etapas, po kurio aš jau turėsiu instruktorę statusą. Dabar turiu specialistę statusą, galiu dirbti su grupė, bet negaliu mokyti ir išduoti sertifikatų. Kol kas, bet galėsiu. Ir labai noriu tai daryti, todėl kad, ką aš supratau apie neurografiką, tai aš supratau pirmiausia, nes pradinėse studijų klasėse neurografika yra pateikiama kaip labai toks praktinis mokslas. Galima net įtarti, kad tai yra dailės terapija, tarkim, na, vat, nusiraminimui ar kažkam panašaus. Tai iš esmės tai yra absoliuti metafizika. Aš tai vadinu alchemija, iš tikrųjų. Aš tai vadinu alchemija, nes tai yra minties materializacijos mokslas. Bet ne taip, vat, minties materializacijos, kad tu ją iš savo galvos išlupai, aš noriu pinigų, aš noriu mašinos ir pati. Galima ir taip. Bet mes visi žinom, kad tai ne ekologiškas būdas. Vadinasi, jinai yra prieš tai išgryninimo, išvalymo, sutvarkymo tos minties, sutvarkymo to jausmo, susitvarkymo savęs ir švarios minties materializacijos, to kelio nutiesimo. Kadangi neurografika kalba per linijas, tai kai aš pasakau kelias, aš iš karto matau neurografinę liniją. Kaip jinai, tie, kurie su manim piešia, jie jau labai gerai žino visas šitas mano kalbas ir tie, kurie piešia, jau patys tiesiog visas gyvenimo metaforas gali perkelti į piešinį. Automatiškai vizualizuojasi viskas. Skamba gal sudėtingai, iš tikrųjų tai yra be galo paprasta, piešti gali bet kas, nuo vaiko iki senolio, nepriklausomai nuo jo patirties piešimo. Dažniausiai tai būna žmonės, kurie sako, aš niekada nepiešiu. Bet tas, kas ieško pokyčio, tas supranta ir atranda šitą būdą. Va, tai taip, neurografika, žmonės eina į neurografiką daug laiko. Kodėl aš sakau, kad tai yra vedimas ir kodėl aš dėkoju mokyklai,
kad aš jį atradau, todėl kad mano gyvenime viskas vystosi beprotiškai sparčiai. Žmonės tam paskiria metus. Man tai nutiko labai greitai. Tai yra pakito laikas, į tą laiką sutilpo be galo daug darbų, be galo daug veiklos. Aš sugebėjau per labai trumpą laiką daug padaryti. Va. Todėl, kad yra įkvėpimas, didžiulis noras, begalinis įdomumas ir be abejo gyvenimo pokyčiai. Be abejo gyvenimo pokyčiai. Gyvenime viskas keičiasi, viskas verčiasi aukštinkojom, nes aš kaip sakiau, tai yra alchemija, tai yra materializacijos dalykai. Ir greičiausiai tam, kad aš labiau pastebėčiau tą pokytį, prieš tai aš gavau labai daug išbandymų. Visose planuose. Pradedant santykių planu, baigiant be abejo, arba netgi atvirkščiai gal pradedant finansų planu, materialiuoju planu ir baigiant visais kitais. Nes na, materija, jinai mus labai skaudžiai ribojo. Tarkim, jeigu patiri išbandymus per materiją, tai susiduri su tokiais dalykais, kuriem išgyventi reikia jėgų, reikia išminties ir reikia meilės, kad neįkristum į labai gilią duobę. Tai va, visus tos dalykus man tikrai labai padėjo išgyventi neurografiką ir ne tik išgyventi, bet pakeisti. Tas žmogus, kuris aš buvau prieš, nu, aš jau nekalbu, koks aš žmogus buvau prieš 10 metų, prieš 5 metus, bet netgi tai, kas buvo, tarkim, kada aš neurografiką atradau šią vasarą, ir koks aš esu dabar, ir koks yra mano gyvenimas, tai yra, na, kaip diena ir naktis. Ir va, kalbu, ir kas darosi, atsiveria širdis, ir tai yra begalinis dėkingumas. Begalinis dėkingumas, ir net negalėčiau išskirti, kad aš va, dabar įvardinčiau, aš tam dėkinga, tam, aš tiesiog dėkinga. Aš pati esu dėkingumas, va, sėdžiu dabar prieš jis toks didelis, baltas, ačiū. Va, nes tai yra, nu, tiesiog beprotiškai nuostabu. Labai nuostabu. Dalia, aš noriu tada paklausti galbūt ir kitiems panašus klausimai skamba galvoj. Na, kai žmogus pasakoja savo ar sėkmės istoriją, dažniausiai žmogus galvoja, va, kaip jam pasisekė, kaip jam gerai, jisai turėjo vis tiek kažkokių tai gabumų. Ir, bet tai yra ne man, čia kažkaip tai galbūt tiesiog yra, galiu pasiklausyti, bet va, žmogus tiesiog bijo imtis kažkokių tai pokyčių. Ar galėtum pasakyti, papasakoti trumpai, kokia ta buvo tavo gyvenimas iki neurografikos? Kas tu buvai, ką tu veikiai, kaip tau sekėsi arba kaip nesisekė tuo pačiu? Aš tikrai vat, truputį užbėgsiu įvykiams prieš akis. Dalia aš pažinau ir nekartą kalbėjom, iš tikrųjų Dalia ir iškojo ir norėjo kažką veikti ir kaip mes visi iškojo kaip ir to pragyvenimo šaltinio, ar ne, tos veiklos. Ir kaip ir Dalia minėjo, buvo tie nunulinimai ir ar tiesiog sustojimas kažko, bet kaip dabar matom, tai tiesiog buvo kažkoks tai laukimas, kuris išgrynino tą momentą, kuriam dabar esi. Tai va, jeigu gali porą žodžių pasakyk, kas tokia buvai, ką veikiai iki to, kaip daugelis iš mūsų galbūt vadino tame normaliame gyvenime iki tos neurografikos. Ir kaip pasikeitė jinai tas gyvenimas dabar, porą žodžių tai. Kaip sunku apie gyvenimą pasakyti per porą žodžių, ypač kai mano gyvenimas iš tiesų buvo toks nemenkas trileris, sakykime. Aš turėjau daug dovanų, kurias tuo laikotarpiu, kai jas gavau, be abejo vadinau nelaimėm. Iš šios dienos taško aš galiu drąsiai vadinti tai dovanom, todėl kad dabar, kai man reikia padėti žmonėm, būti su žmonėm, aš turiu labai daug patirties. Tos patirties turiu kaip 10 žmonių, kaip komanda. Todėl, kad mano gyvenime buvo ir vėžys, mano gyvenime buvo ir artimo žmogaus savižudybė, mano gyvenime buvo siaubingi teismai, mano gyvenime buvo tokių susidūrimas su priklausomybėm,
labai artimas ir labai skaudus iš visų pusių. Vienu žodžiu, per tos dalykus visus aš ėjau ir ačiū Dievui atėjau iki nu, dėsninga be abejo, tam jie ir buvo, kad atsibustum, nes jeigu pats nepakeliu uodegos nuo lovos, tai tada tu turi gauni tokių stumtelėjimų, švelnių spyrių į sėdimąją, kad, nu, arba nelabai švelnių, kaip man atveju, bet sakau, visa tai va dabar jau yra mano kraitelėje, mano krepšelėje. O jeigu tiesiog va žiūrint į tą tokį laikotarpį, kaip jūs pasakėt, nusinulinimo, galbūt tai yra teisingas žodis iš tiesų. Nes kas vyko, kai pradėjau mokytis mokykloje ir aš uždaviau klausimus nekartai ir Rimantui ir Violetai, nes pirmas buvo, ką aš darau ne taip, ką aš darau ne taip, kodėl staiga dingo finansai. Kodėl staiga, na, tiesiog skurdas žvelgia į akis, kad, na, niekada gyvenime kaip ir to aspekto nebuvo. O ką reikėjo? Reikėjo išmokti, paprašyti, reikėjo išmokti priimti pagalbą, reikėjo išmokti patikėti, kad viskas yra vardan manęs, o ne su manim. Daug tokių dalykų ir tarkim, neurografikos pagrindiniai dalykai, kurie pasikė. Man labai, labai sunku dabar jums pasakyti. Įsivaizduokit, kad neurografiką aš piešiu apie pusę metų, gal net mažiau. Per pusę metų svarbiausi dalykai, kurio nutiko, tai buvo santykis su mama. Aš su mama labai sunkiai radau bendrą kalbą. Aš buvau iš tų žmonių, kurie viską daro, bet kai pamato telefono ekrane užsidegant žodį, aš net užsirašęs buvau mamytė mylimiausia, nes dariau visas praktikas, ėjau į mokymus, skaičiau knygas ir bandžiau kažkaip savyje ten visokiais būdais pakeisti tą. Ir pamatau skambutį ir mane, na, išberė, liaudiškai sakant. Mane erzina mamos balsas, mane erzina mamos elgesys, mane erzina mamos požiūris, mane viskas erzina. Ir būtent per neurografiką, piešiant santykių temomis, vienu momentu aš pajutau absoliutų atsiverimą. Aš pajutau, kad aš myliu mamą, paprastai. Kaip mylėjau, kai man buvo 3 metai ir parbėgdavau iš lauko ir mama manęs laukdavo su mano košės lėkšte, arba kai man pūsdavo nubalnotą kelią. Ir dabar kalbu ir tiesiog jaučiu, kad net ašaros, vat, jos lipa į akis ir tai buvo, va taip, va, blikst. Viešpatė, kokie kursai, kokios teorijos, aš myliu mamą paprasčiausiai, tai yra tik tai tiek. O neurografika, matinai, jinai kuria naujas neuronų jungtis, o senos nebenaudojamos neuronų jungtis sunyksta. Ir vadinasi, tos mano neuronų jungtis, kuriuose buvo tas konfliktas, kuris gal ne tik iš šio gyvenimo. Aš mačiau ten pasikartojimus kartose, bet jisai dingo. Ką aš tada gavau? Aš tada dovaną gavau mamos lygą. Mano mama atgulė ant lovos ir aš ją dabar slaugau. Ar jūs įsivaizduojat, kokia ta meilė yra dovana, kada tu slaugai žmogų? Koks tai būtų košmaras, jeigu tu turėtum slaugyti žmogų su nuolatiniu irzuliu ir su nemylėjimu. Ir kada tu ateini, kada tu bučiuoji, apkabini, myli, kada tu džiaugiesi kiekvieną minutę, kurią tau davė, va tu tokio artimo buvimo, kur tu intimiausiais būdais esi su savo žmogumu. Ta vat laika. Tai čia yra viena iš didžiausių neurografikos dovanų, ta, kad pakito santykis tiesiog be kažkokio tai ten vat didelio, tik piešiant. Tai buvo vienas dalykas. Antras dalykas, tai buvo be abejo veikla. Vat reikia tiesiog ir nusivalyti, nes jo, tai jausmai, jie yra nu, pastiprėję, piešiant atsidaro, išsigrynina, išsivalo. Seniai jau nesu tiek verkusi, bet tas verkimas jis toks nu, geras, gražus, apvalantis yra. O kitas dalykas be abejo finansai, tai vat sakau, aš kažkaip buvau iš tų laimingų moterų, kurios gali remti savo vyru visą gyvenimą ir veikti tai, ką nori, todėl, kad turi rimtą užnugarį ir na, tiesiog mūsų finansiniai šaltiniai buvo uždaryti absoliučiai visi. Va, ir likom su paskolom, likom su pagyvenusiais tėvais ir visa tai pikiravo žemyn. Ir visam tam aš sugebėjau, pradėjus piešti neurografiką, mesti savo vienintelį darbą, vertimus iš rusų kalbos, todėl kad jie man trukdė piešti. Vėlgi, suvokimas buvo toks aiškus, kad
Darbo beprotiškai daug, atlyginimas mažytis, jis man nepadeda išsilaikyti pačiai, išlaikyti šeimos, patirti saugumo. Darbas man patinka, bet jisai atima visą mano laiką ir jisai to nekompensuoja, nu, nėra gražos, nekompensuoja man to finansais. Ir aš tiesiog pati save nustebindama paskambinau į televiziją ir atsiprašiau ir pasakiau, kad aš daugiau neversiu. Na, nepridėjau, kad man tai trukdo piešti, bet realiai tai buvo taip. Tiesiog. Ir tada viskas pajudėjo. Tada viskas pajudėjo. Klausiau pati savęs vos ne prieš veidrodį atsistojus. Bielskyte, tau šią vasarą su jo 50 metų. Ar žmonės, kai jam 50 metų taip daro, kada paleidžia tą žvirblį iš rankos, nes briedis yra gyriai. Bet aš labai gerai žinojau, kad man tą žvirblį reikia paleisti. Aš tiesiog negalėjau kitai padaryti. Ir tada prasidėjo dalykai. Tada prasidėjo dalykai, kad... Draugai, kurie man anksčiau skambindavo ir sakydavo gal kavos, pradėjo man skambinti ir sakyti, dalį einam piešti. Tai va pagal tą einam piešti, dabar ir grupė mano Facebook'e yra pavadinta, būtent dėl to kvietimo, nes tas kvietimas jisai mane atvedė į tą kelią, kad aš pradėjau dirbti su žmonių grupėm. Vėlgi, absoliučiai atsitiktinai, Jolanta Brazienė. Daugelį iš mūsų čia pagalbininkė palidovė į subtilųjį suvokimą. Pakvietėm, pieždavo su manim kaip mano bičiulė ir draugė ir pakvietė mane pravesti neurografikos pamoką jos seminaro grupiai. Tai buvo spalio 25 diena ir nuo tada aš beveik nebeturiu laisvų vakarų, kuriais aš nepieščiau su žmonėmis. Tai va. Taip prasidėjo veikla, kuri dabar man ir duonytę, ir sviestuką uždirba. Ir dar pagrindinis dalykas, tai yra, man tai labai patinka. Prisimenu tos pirmosius, kada įsijungė Zoom kambarį ir laukė, ar kas nors ateis. Ir aš sėdžiu, o jau dulys viduj toks, galvoju, o jeigu niekas neteis. Ir staiga taip užlėjo mane, jeigu niekas neteis, tu pieši. Tiksliai, ašgi piešiu, ar ateis, ar neateis, aš vis tiek darysiu tą patį. Ar man mokės pinigus, ar nemokės, aš vis tiek darysiu tą patį. Ir tai yra tokia ramybė, tai yra taip aišku ir taip paprasta, kad tu esi savo kelyje, nes tu nepriklausai nei nuo kitų žmonių, nei nuo atlygio, nei nuo dar kažko. Tu tiesiog iš savo vidaus, iš savo širdies darai tai, ką tu turi daryti, nes tu jauti to prasme, tu jauti to grožį, tu jauti to didumą ir save tame, vat, matai, pilna. Ne gabaliuką savęs, o visą save. Tai va. Dalia, aš noriu taip pat paantrinti ir atkreipti klausytojų dėmesį į, ką mes vadinam apsisprendimo arba apsisprendimo dėsnį. Labai, labai man pažįstama situacija, kada kažkada ir aš pajutęs, kad mano veikla trukdo mano verslas, tada aš dariau verslą, trukdo mano mylimai veiklai, taip pat net negalvojęs, kur aš viską tą realizuosiu, kaip aš likviduosiu, taip pat atėjau ir pasakiau, padėjau pareiškimą ant stalo ir pasakiau, kad 24 ar 6 metų įdirbi, Daros 27 metus aš buvau toje veikloje ir per vieno sprendimo prieimimą aš nusprendžiau užbaigti tai, nes tai trūkdė mano mylimai veiklai. Grinai, vat, kaip Dalia sako, tiesiog jeigu mes mąstytumėm protu, tai būtų visiškai protu nesuvokimas to sprendimo neįtų suprasti, kaip gali suaugęs žmogus tai pasielgti. Bet kai tai trukdo tavo mylimai veiklai, tu tai tiesiog, kaip čia pasakyti vaizdžiai, tu nukirpi tą virvę, kuri tave stabdo, kuri tau trukdo eiti tą savo mylimą veiklą. Simona klausė, ar yra online užsiėmimai. Tai Simona šiandieną dalę mums yra sutikusi supažindinti, leisti mums prisiliesti. Mes truputėlį vėliau pabandysim piešti. O jeigu kas nors susidomės, tai galėsit kreiptis pas Dalią, jinai duos ten pilnesnį informaciją arba į mūsų pokalbio
tą čatą, mes įkelsim, daliai kels informaciją apie jos grupę ir tada galėsite ir pabandyti susipažinti su ta piešimo technika. Ir taip pat man patiko, kad vietoj kavos, kur žmonės labai daug laiko išvaisto nereikalingiams dalykams, mes einam daryti tai, kas mums labiausiai patinka. Kartais žmogus, jisai negali suvokti, kaip nesusitikti su draugais, tiesiog pašnekėti, paplepėti, bet kai tu matai, kad tai tikrai tau trukdo užsiimti tai, kas tau patinka, žmogus pradeda atsisakyti tais visokiais paplepėjimais ir kavos gėrimais, geriau jau darom tai, kas patinka, ar ne, Dalia? Nu, va, čia šitoje vietoje, žinot, kas yra smagu su neurografika, smagu yra tai, kad tai netrukdo plepėti. Tai netrukdo plepėti, aš piešdama 3 valandas non-stop kalbuosi su žmonėmis, tai aš gyvenime nesu tiek daug kalbėjusi, bet gal ir sąmoningai dabar apie patį metodą nepasakau, nes jau kaip pačioj pradžioj pasakiau, tai yra, tai reikia daryti. Tai va, tai jeigu mes pabaigoje įsijungsim kitą kamerą ir truputėlį papiešim, tai aišku bus labai mažytis trupinukas, bet aš manau, kad per tą, vat, net per tas kelias minutės bus įmanoma išjausti, kas tai yra ir kaip tai veikia. Tai, Dalia, ką mes darom, mes turbūt ir pakviesim visus, ar ne, pabandyti papiešti, nes galima ilgai kalbėti, galima daug girdėti, bet galbūt yra geriau pabandyti, ar ne, vieną kartą pamatyti. Taip, tikrai, aš tada tiesiog norėčiau pasakyti, kad dabar aš trumpai minutėliai atsijungsiu, labai trumpam, per tą laiką norėčiau pakviesti tuos žmonės, kurie pieš pasimti markerius, lapelių popieriaus, spalvotus pieštukus ir įsipilti vandens, nes neurografika dar turi tokį vieną efektą, kad jinai ne tik tai mintis jūsų labai, labai gražiai prašluoja pravalo, bet valo ir kūną, tai vandenukas labai, labai reikalingas yra dalykas šalia, kad nebūtų dehidratacijos. Tai po kelių sekundžių susitinkam čia. Na, mes tada skubam pasiruošti flamasteriais, pieštukais. Kol mes lauksim Dalios, aš dar taip pat noriu ten pasakyti, kaip Dalia sako, kai atsitiko tos skaudžios situacijos, nustojo, dabar jinai supranta, kaip anksčiau pat žmogus galvojo, kodėl tai vyksta su manim, tai pasikeičia žmogaus požiūrius ir žmogus supranta, kad tai vyksta vardan tavęs. Tai reiškia, ne kodėl vyksta su tavim, bet kad tai vyksta vardan tavęs. O tai reiškia, kad žmogus iš tikrųjų prabūstų, kad jisai susizgriptų, kad veltui išvaisto laiką ir kad reikia sugrįžti į save, truputėlį pažvelgti į save, kokius mes ten perliukus turim savo viduje ir juos išnaudoti savo gyvenime. Tai va, matau, dalį jau yra pasiruošusi. Taip, jau dabar aš grįžau ir dabar jūs matote tokį vaizdą, kokį vakarais mano Zoom kambaryje mato žmonės, kurie ateina kartu piešti. Tai yra lapas popieriaus, tai yra markeris ir tai esame mes visi. Tai va, dabar tada, jeigu Rimantas jau man leidžia, aš veduosiu jūs trumpam į neurografiką, kaip į kokią žalią gražią pievą pasivedžioti, parodyti, kaip ten viskas atrodo. Pradėsim tada nuo tokios nedidelės pamokėlės, tarsi įvado. Įvado aš pradėsiu nuo to, kad aš jums nupiešiu štai tokį va daikčiuką. Pažiūrėkit, ką jis jums primena. Žiūrėkit, ką jis jums primena. Va. Jis primena neuroniuką, tiesa? Va, toks neuroniukas ir tokių neuronų tinklai
mūsų galvoje, jie yra atsakingi už mūsų elgesį šiame žemiškame gyvenime. Ir dar viena tokia įdomi detalė iš mano kelio į neurografiką, iš mano pradžios yra ta, kad aš laiškuose, Violetos primtose, perskaičiau Jėzaus laišką, kuriame jis pasakė, kad jūs galite visame kame remtis mumis, subtiliaisiais mokytojais, bet žinokit už savo neuronus ir už jų naujų atsiradimą jūs atsakingi patys. Tai va, kai mes piešiam neurografiką, tie neuronai, tokio pavidalo neuronai, nauji, atsiranda veidrodiniu principu, nes kiekvienas prisilietimas prie popieriaus, neurografinė linija, jisai kuria naujas neuronų jungtis, automatiškai naujus neuronų tinklus, kuriais laksto kibirkštis, minties kibirkštis, keičiančios mūsų gyvenimą, kuria mūsų smegenyse. Tai vadinu, neurografika dar vadinama smegenų operacija su markeriu. Ką įdėsit, tą turėsit. Todėl dedam visada pozityvą. Dabar tas dalykas, kurį paminėjau, neurografinė linija, tai yra patentuotas moksliškai patvirtintas dalykas. Neurografika remiasi mokslu, pirmiausia, be abejo, todėl jinai vadinama metodu, moksliniu metodu, kad jinai remiasi psichologija, filosofija, neurobiologija, yra disertacijos ginamos, yra institutas, kaip minėjau, kuriam aš studijuoju pas patį autorių metodą, nes metodas jaunas, patentuotas tik tai 2017 metais, autorius ir jaunas, jam dar nėra 60-ies, ir jis sako, kad gyvens 260 metų arba kol jam atsibos, nes gyvenimo trukmė yra lygiai taip pat įsitikinimas mūsų neuronuose, kurį galima keisti piešiant. Nu, tokia yra jo teorija. Tai va, toli nenuklysdama, aš dabar parodysiu patį pagrindinį dalyką, apie kurį daug kartų kalbėjau, tai yra neurografinė linija. Tiesiog va, įkvėpiu, nes toks noras yra iškvėpiant ją paleisti, pažiūrėkit, kaip jinai atrodo, ką jinai jums primena. Štai tokia linija. Jinai yra visos neurografikos pagrindas. Kilometrų kilometrus aš jų nupiešiu. Kuo jinai skiriasi nuo kitų linijų? Ji nei vienoj savo atkarpoj nepanaši į save. Jeigu aš padalinsiu ją atkarpom, jos visos atkarpos yra skirtingos. Aš galiu pasakyti, į ką jį vizualiai panaši. Ir jūs patys matote, ką jį panaši. Į upelį kontūriniam žemėlapį arba iš paukščio skrydžio. Panaši galbūt va į kalnų kontūrą horizontą, kai va taip tik tai matom liniją. Panaši gal į bangų mūšos liniją jūros pakrantį. Kad jis yra absoliučiai gamtinė, nesikartojanti, judanti, besikeičianti, o jeigu metaforiškai kalbėti, jį panašiai į mūsų gyvenimą arba į mūsų dieną. Aš atsibudau ryte, mano nuotaika gal buvo bloga, bet mano dienos linija pakrypo ir aš pasitaisiau savo nuotaiką. Gal man kažkas tai skaudėjo, bet mano linija pakrypo ir aš nebeskaudu. Jis panašiai į mano dieną, jis panašiai į mano mintį, jį panašiai į mano gyvenimą galų gale. Minat, kaip aš jums pasakau, kad mano gyvenime buvo kraujo vėžys, paskui buvo darbas su onkologiniais ligoniais, paskui buvo mylimo draugo savižudybė, priklausomybės, dar kažkas, paskui atsirado mokykla, šramas, paskui atsirado neurografika. Ir kai atsirado neurografika, mano neurografinė linija, va taip va, keliauja labai linksmai ir smagiai. Tai va į tą neurografinę liniją mes įdedam savo energiją. Į paprastą neurografinę liniją mes įdedam savo energiją, kuri kiekvieną mūsų veiksmą pastumėja, kaip srovė. Tiesiog neša, tarsi va tai būtų, dar galim pasakyti, kraujagyslės, ar ne, kuriomis teka energija ir kurios pamaitina kiekvieną mūsų mintį, norą, planą. Esmė viso to mano ilgo pasakojimo yra, kad jūs suprastumėt, dabar va, paimtumėt, pavyzdžiui, markerį, jeigu turit ne vieną lapelį ir pabandytumėt brėžti savo liniją. Kad ir galvodami apie savo dieną arba savo gyvenimą arba nieko negalvodami, tiesiog žiūrėkit į markerio galiuką
ir klausykit savo rankos ir kartais su jie truputėlį pasiderėkit. Jinai nori eiti ten, o mes einam ten. Jinai nori eiti ten, o mes einam ten. Ir jūsų linija, va tokia nesikartojanti, eina per lapą. Pabandykite nubrėžti kelias linijas. Tiesiog kaip jums išeis. Aš čia pat parodysiu, kokiu dar būna linijų ir kokiu mums nereikia. Tai yra tokios va, stereotipinės linijos. Tiesia, pažiūrėkit, ar ne? Joje niekas nesikeičia. Mes galim, va taip, iš taško A į tašką B visą gyvenimą varinėti ir sakyti, klausykit, kodėl aš neturtingas. Bet aš einu tik tai ten ir ten. Aš einu ten ir ten ir esu neturtingas. O žinot, kodėl? O dėl to, kad pinigai jie va čia va yra. Ir jos reikia va taip va taiti. Ir tada jūs būsite turtingas, nes tai yra pinigai, tai yra mąstymas apie pinigus, tai yra pinigų pojūtis. O šitam yra jūsų senelių, tėvų, žinojimas, kad pinigai yra blogis, turtingi būna tik negeri žmonės, nenorėk per daug, nes atims. Ir va tos visokie dalykai, jie yra sudėti čia. Ir mes ją vaikštom, tai be abejo, kad jų ten nėra. O visi kiti įsitikinimai yra truputėlį šoniuke, o neurografinė linija mus ten nuveda. Va. Dar yra, pažiūrėjau, gali būti tokia. Gerai, blogai, gerai, blogai, gerai, blogai, gerai, blogai, bet visą laiką vienodai, stereotipiškai. Neurografinį liniją stereotipo nėra nei vieno. Visą laiką viskas keičiasi, visą laiką viskas kitaip. Ir va, ta linija yra pagrindinis dalykas, kurį aš noriu, kad jūs išmoktumėt dabar daryti, pasitreniruotumėt, pavedžiotumėt ant lapo. Dabar antras labai svarbus dalykas neurografikoje yra toks. Mes pravedam linijas ir jūs matėt, jos eina visur, mes net nelabai nuspėjom, kur jos nueis ir dėl to jos susikerta. Į susikirtimą pirmiausia psichologiškai ir vizualiai mes reaguojam kaip. Tai yra kampas, tai yra aštru. Jo? Linija yra bioniška, minkšta, tekanti. Čia hop, dvi minkštos bioniškos linijos susikirto. Ir turim 4 kampus, o galim turėti ir 6 kampus ir 8. Kampas iš tokių tiesiog visiškai mūsų pirmykščių suvokimų. Kampas yra pavojus, kampas yra ietis, kampas yra smaigas, kampas yra aštru, kieta, mirtis, žūtis, pavojus, va tokie dalykai. Ir iš tikrųjų, pažiūrėjau, kai jos susikerta, tai įvyksta konfliktas. Mes iškeliam iš savo vidaus konfliktą tarp 2 programų. 2 minčių. Viena mintis sako, aš esu vertas gyventi gausoje, kita mintis sako, tavo močiutė skurdė gyveno, tavo mama skurdė gyveno ir tu taip pat gyvensi. Kai jos mūsų lapė susikerta, mes iškeliam jų konfliktą, jos prieštarauja viena kitai ir mūsų protas sako, ei, alio, kur tu eini, ką tu darai, tu kokim tu čia nesąmonėm užsiimi, čia pavojinga, čia kampai, čia aštru. O mes savo protui sakom, žiūrėk, ne aštru, mes užapvalinam kampus ir transformuojam tą susijungimą į tą patį neuroniuką, kurį aš jums rodžiau pradžioj, tai yra mes iš savo piešinio visus kampus pašalinam tokiu būdu, kaip aš dabar rodžiau, dar kartą parodysiu, įpiešiam pusapskritimi, puslankį tokį, į kampą ir jį užspalvojam. Ir kampo nebėra. Žinote, kame yra įdomumas? O įdomumas yra tas, kad kampo nebėra ne tik tai popieriaus lape. Kampo nebėra ir jūsų neuronų tinkle. O tai reiškia, kad visi vidiniai konfliktai, visi vidinės dramos, kilusios dėl va tokių susikirtimų, kurių mes galėjom nerasti 100 000 ir milijoną metų, nu, arba tiesiog 10 metų jų nerasti, po 10 metų susirgti, dėl to, kad mes viduj nešiojame tokį konfliktą. Mes jį ištraukėm į paviršių ir transformavom. Ir va čia yra skirtumas tarp meno terapijos ir neurografikos. Jeigu meno terapijoje, va, pažiūrėjau, toks piešinys iš daug linijų, jisai gali sakyti taip, tai yra mano vidinė būsena. Va, toks va dalykas,
Čia yra mano vidinė būsena. Aš sėdžiu, paišalioju, prieina psichologas, psichiatras, sako, aha, tavo vidinė būsena, nu ne kažką, ne kažką. Einam gydytis, negerai tau vidui. O neurografas sako, klausyk, bet tai visą šitą daiktą galima paversti piešiniu. Tu išvedžioji, čia buvo tavo būsena, o paskui tavo būsena pavirsta į harmoningą, gražią, nes tu užapvalini visus kampus. Ir tai, kas buvo makaliūzė lape, kas buvo linijų tinklas, jisai pavirto piešiniu. Jisai pavirto piešiniu, kuris tau ne tik tai kelia malonumą jį kurti, paskui kelia malonumą į jį žiūrėti ir per visą tą malonumų grandinę tu gauni begalinę didžiulę naudą savo gyvenimui visose planuose. Nes piešiant neurografiką, irgi dabar sakau, nes tai labai svarbu bus, kai mes dabar pradėsime piešti, mes stebime visus savo kūnus. Tai yra pirma, mes stebime savo fizinį kūną. Antra, mes stebime savo emocijas, trečia, mes stebime savo mintis. Ir patikėkite, kai jūs pradėsit piešti, jūs pamatysite, kaip jie visi reaguoja. Reaguoja jie dėl to dalyko, kurį aš rodžiau prieš tai. Susidaro kampas, protė įsijungia pasipriešinimas. Aš ten neįsiu. Tai yra nauja, tai yra pokytis. Tai yra diskomfortas. Aš iš savo komforto zonos neįsiu. Ir mes piešimo metu įkalbinėjom savo protą, kad tai yra gerai, apvalindami. Apvalinimas, beje, yra meditacijos atitikmuo tiesiog veiklos prasme. Šitą dalyką jūs irgi pajusit, kas jau yra piešę, tie žino, o kas dar nesat piešę, tai jūs pajusite to, kai mes pereisim prie piešinio. Tai dabar aš jums, jūsų prašau kelių dalykų. Tai yra vesti linija kartu su manim neurografinė, va taip va, susitelkus į patį markerio galiuką, taip, kad jinai nebūtų panašiai į save niekur. Užapvalinti kampus, kai jie susidarys jūsų piešinyje, visus kampus, gražiai lygiai užapvalinti, kad jų neliktų. Ir viso to laiko metu stebėti savo fizinio kūno pojūčius. Karšta, šalta, noriu gerti, kažkur skausmas pakilo. Emocijas, nerimas, susierzinimas, ką jį čia šneka, kokia čia nesąmonė. Neurografijoje mes nesakom gerai, blogai. Žinot, kaip mes sakom, oho, kaip įdomu, man kilo susierzinimas. Oho, aš pykstu, kaip įdomu. Ir tai yra neurografikos pagrindinė taisyklė. Nėra gerai, nėra blogai. Viskas yra be galo įdomu. Grįžtami į vaikystę, smalsučiai ir smalsutės, kaip įdomu, o kasgi bus toliau. Tai va, Rimantai, aš nematau čato, jeigu kas nors manęs dar ko nors klausia, aš atsakysiu, o jeigu ne, tai imam lapelį, aš jums va tokį mažuliuką. Žiūrėkit, aš kiekvieną dieną, kur einu, galiu atsisėsti ant akmens, mašinai prie vairo, aš visur piešiu. Aš galiu piešti ant labai didelių formatų, bet va tokiam kasdieniam savo būseno sureguliavimui arba sprendimo atradimui. Aš turiu mažyti va tokį blanknotuką, kuriame šiandien piešiu ir jūs savo lapelius pasimkit. Ar nėra rimtų klausimų? Dalia, aš paklausiu, ten, kur pravertai savo blanknotą, buvo, mačiau visokių apskritimo formos linijų. Ar čia yra figūros ir aš apie jas kalbėsiu dabar toliau piešiant. Pagrindinės taisyklės buvo tos, kurias aš parodžiau, o visą tą mes toliau matysim piešdami. Ar dar šitą vietą noriu paklausti? Pavyzdžiui, galbūt, pavyzdžiui, ir man kyla toks klausimas, jeigu žmogus masto ar apie situaciją, arba tarkim apie darbą, galbūt kažkas ruošės į naują darbą, galbūt kažkas eina į kažkokią situaciją arba į santykius, ar piešiant galima išpiešti, nu, būtent, tarkim, naujas darbas? Ir galima. Nupiešti galima absoliučiai viską. Tai tiesiog tam reikia ateiti ir mokytis. Neurografika yra mokslinis metodas, aš jau tą minėjau, jame yra algoritmai, yra taisyklės, yra žingsniai, pagal kurios reikia piešti. Aš vat per tokią trumpą pamokėlę jų negaliu paaiškinti, bet aš tai aiškinu per mūsų išsiemimus ir tai jau institute yra specialios studijos kursai, kur yra mokoma, kad žmogus galėtų pats modeliuoti situacijas popieriu. Taip, tai yra daroma, aš tai darau,
mes tai darom, at, iš vardų žinau, kad čia yra žmonių, kurie jau supranta, apie ką aš kalbu. O šiandien aš parodysiu jum labai veiksmingą metodą, kaip paleisti iš savo gyvenimo tai, ko tu nenori, ir priimti tai, ką tu nori. Todėl jūs nebūtinai sakykite tai, ką aš sakau, o galvokite apie savo situaciją, ko jums reikia. O prieš tai mes... Dar vieną klausimą, ar užtenka vieno lapo, reikėtų piešti visus atskirai, kaip čia, nežinau, čia Lina klausė, ar užtenka vieno lapo, ar reikėjo piešti visus atskirai. Tai dabar... Ne, aš keičiau lapus, todėl kad jums aiškiau matytųsi, nes labai pribraukiau. O jūs galėjote treniruotis viename lape. Aš tiesiog keičiau, kad tarp tų linijų nepasimestų tai, ką aš rodau. O jūs galite ant vieno lapo treniruotis, kiek jums telpo. Taip va. Bet dabar šitam piešimui mes pasiimam naują lapą. Pasiimam naują švarų lapą ir dabar dar ir ant kitos lapo pusės arba ant kito lapelio dar parašysime keletą žodžių. Tam, kad aktyvuotumėm savo neuronus, nors jie dabar klausydamėsi patys apie save ir taip aktyvavosi, bet va tokia nedidelė 2 minučių mankštelė. Tai aš tiesiog paprašysiu pagalvoti, ką aš šiuo metu iš savo gyvenimo noriu paleisti ir kuo aš norėčiau tai pakeisti. Bet vat neprisirišant prie nieko, dabar tiesiog 2 minutes rašyti žodžius. Tai gali būti sunkų žodžiai, negatyvų žodžiai, tai gali būti žodžiai bet kokia kalba, tai gali būti būdvardžiai, veiksmažodžiai. Tiesiog 2 minutes rašyti žodžius, kad mes per 2 minutes spėtumėm parašyti ne mažiau kaip 20 žodžių, bet kokių. Jeigu ta žodis yra stalas, rašykit stalas. Paskui ilgainiui jūs pradėsit suprasti, kodėl jūsų pasąmonė jums atsiuntė to, kad 2 minutes bet kokių žodžių neuronų aktyvacijai. Ar dabar aiškiai pasakiau? 2 minutes rašom žodžius. Gerai? Niekas neklausė nieko. Tada 3, 4, startas. Nežinau, pažinau, tai žodis bomba kažkodėl tai. Aš pasakysiu jums stop, kai mes baigsim. Na va, aš sakau stop. Dabar paskaičiuojam, kiek žodžių parašėm. Galim persiskaityti, pasižiūrėti, gal kažkurie kartojasi, pasibraukti. Paskui galėsit juos paanalizuoti, o dabar tiesiog paskaičiuojam. Nu va, aš parašiau 31 žodį. Jūs pasiskaičiuokit, kiek parašėt. Šiaip... turi būti ne mažiau, tas pratimas tiesiog taip ir vadinasi, 20 žodžių per 2 minutes, tokio kiekio žodžių užtenka neuronams aktyvuoti, kad jie aktyviai pasijungtų į mūsų piešimą. Dabar ką darom? Dabar imam markerį, markerius reikia turėti visada bent jau 2, storą ir ploną.
Nes pakeliui aš jums paaiškinsiu, kodėl. Parodysiu, kurioje vietoje į piešimą pasijungia visatos jėgos, subtilieji planai. Na, žiūrėkit dabar. Tai gali būti afirmacijos, bet kokios afirmacijos piešimas. Šitą piešimą jūs tiesiog galėsite taikyti savo gyvenime. Jau konkrečiai šitą, bet kada. Paleidžiu, priimu. Tai gali būti, kad aš tiesiog kartoju afirmacijos žodžius. Galima tiesiog susitelkti į piešimą ir nieko nedaryti. O šiandien norėčiau, paleidžiu, priimu. Pavyzdžiui, aš dabar tiesiog vat, linijas, kur paleidžiu, brėšiu į apačią, o linijas, kur priimu, brėšiu į viršų. Na, pavyzdžiui, aš bijau, kad mano piešimas niekam nepatiks. Ir aš paleidžiu baimę, braukiu tą liniją savo neurografinę, iškvepiu be braukdama. Na, aš paleidau baimę. Aš priimu į savo gyvenime sėkmę. Aš tiesiog atidarau duris sėkmei. Va, jinai kyla į viršų. Aš galiu dar vieną liniją padaryti paleidimą, ar ne? Aš paleidžiu. Aš paleidžiu nepasitikėjimą savim. Aš priimu įkvėpimą. Įkvėpimą į savo gyvenimą, įkvėpimą viską daryti. Barščius virti. Ir piešti, ir rašyti, ir kalbėti. Aš paleidžiu iš savo gyvenimo skurdą. Skurdą sąmonę. Paleidžiu stygių skurdą. Aš žinau, kad aš esu gimęs gausai. Aš žinau, kad yra toks visatos dėsnis. Na va, ir tokių linijų aš šiandien nebrėšiu jų daug, o jūs galite nusibrėžti linijų tiek, kiek jūs turite vidinio poreikio. Kuo daugiau lape yra linijų, tuo veiksmingesnis piešinys. Kuo jūs daugiau jų nupiešit, tuo daugiau ten yra energijos. Kur linija, ten energija. O aš dabar padarysiu tokį dalyką. Šitai savo paleidimo ir priėmimo afirmacijai aš nusipiešiu apskritimą, apie kurį klausė Rimantas. Neurografikoje yra tokia neurografikos abecėlė, kurioje kiekviena figūra turi tam tikrą reikšmę. Apskritimas ne tik neurografikoje, bet apskritai visur reiškia harmoniją, balansą, ar ne? Ir aš jį va, tiesiog nusipiešiu lape, tikiuosi jų matosi, nusipiešiu lape apskritimą. Tas apskritimas esu aš. Tas apskritimas yra mano ryšys su kūrėju. Tas apskritimas yra visata, kurios centras aš esu. Ką aš matau dabar savo lape? Aš matau neurografinės linijas, kurios neša kažkokią prasmę. Ir aš matau kampus, kurie susidarė tom linijom susikirtus. Dabar žiūriu į savo kūną, pasižiūriu, kaip mano kojos. Ar mano kojos nėra sumazgytos, ar mano kojos nėra užspaustos. Kurioje mano kūno vietoje yra įtampa, kada aš žiūriu į tokį kiekį kampų lape. Aš matau didžiulį kiekį kampų lape. Man, kur aš jaučiu įtampą? Aš jaučiu įtampą pečiuose, jaučiu įtampą strėnose. Pirmiausia, strėnose. Aš dabar tiesiog vardinu vietas, kur dažniausiai mes pajaučiam įtampą. Pažiūrėkit žandikauliai jūsų. Ar sukasti, ar nesukasti. Jūs nepamiršot kvepuoti. Prabėkit tiesiog tokiu kaip skaneriu per visą savo kūną ir pafiksuokit, kur kūnas siunčia signalą. Gerai, fiksuoju. Jaučiu karštį kylantį. Karštis tiesiog vat, kyla per rankas, aukštyn kyla karštis ir kūnas reaguoja į tai, ką aš dabar padariau lape. Gerai, aš sakau tvarkoj, protę, tuoj aš tave raminsiu ir einu apvalinti tų kampų, kurie susidarė susikirtus linijom. Prisimenu, kad už apvalindama kiekvieną kampą, aš pašalinu konfliktą tarp to, ką aš pasakiau. Pašalinu vidinį konfliktą. Jo nebelieka. Nebelieka pavojaus, nebelieka įtampos. Ir va taip pat nuo kampelio, prie kampelio keliauju apvalindama. Dar
greitai prieš jums pradedant parodysiu pagrindinės klaidas, kurių reikėtų nedaryti. Kai kurie žmonės įsivaizduoja, kad kampas yra apvalinamas šitaip, bet, nu, apskritimu, tai yra neteisingai. Tai yra neteisingai. Kiti apvalina dar, vat, tokiais, vat, dar vieną kampą įpieždami, irgi neteisingai. Apvaliname mes įpieždami pusapskritimi, va taip va, puslankį. Mūsų pasąmonė čia likusi apskritimo dalį prisipiešė. Taip, kad neliktų kampo. Vat viskas labai glotniai ir dailiai. Tai va dabar mes einam į tą piešinį, praktiškai dabar tiesiog ramiai kvepuojam, stebim savo kūną. Stebime emocijas, kažkam tai kyla, aš nieko nesuprantu, visiškai neaišku. Taip, tai yra normalu. Jūsų protas bando jums pasakyti, kad neįtumėt čia. Jis nesupranta, ką tai reiškia, o jeigu jis nesupranta, tai jums nėra ten ko eiti. Nuraminkit jį, jisai geras, išmintingas, viskas su juo gerai. To jis pradės rimti, kai tik taip sumažės kampų lape. Jis iš karto pradės rimti. Bet po vieną kampiuką. Labai meditatyviai. Ką galiu pasakyti, tai kad kai jūs piešiate visą tai, ką aš šneku kaip pavyzdį. Jūs galite piešti visai kitą situaciją, jūs galite turėti kitą užduotį. Jūs galite piešti tokiu būdu mantras, meditacijas. Galite piešti situaciją, kurioje jums kažkas tai neišsisprendžia. Galite piešti sprendimo būdus. Galite tiesiog piešti, būdamas, pavyzdžiui, kažkokioje įtampoje, atsisėsti piešti ir jūsų pasąmonė pati žinos, ką jinai piešia. Jums nebūtina netgi įdėti tų reikšmių. Viskas yra aišku. Arba, pavyzdžiui, kai protas labai buklus kaip mano, galima tiesiog parašyti, ką kuri linija reiškia. Paimat ir užsirašot, pavyzdžiui, kur aš ten sakiau, kad baimė, ar ne, kad niekam nepatiks. Va, ir aš tada užsirašau ant tos linijos baimė. Ant kitos linijos užsirašau pasitikėjimas, ar ne, kur aš brėžiu. Paskui galiu visaip stebėti, o kaip jos tarpusavyje, o kaip aš jaučiuosi, kada aš suapvalinu. Čia tiem tokiem, kurių protas yra, nu, toks aktyvistas kaip mano. O žmonės, kurie jau yra pažengę tikėjimą ir pasitikėjimą, jie apskritai gali nejungti čia jokių minčių. Tiesiog piešti būtent neurografinės linijas, va čia yra svarbiausia, yra apvalinti. O paskui jau algoritmai, jie yra įvairūs, taikomi visokiem dalykam, mes turime ciklus santykiam, net ne po vieną, todėl kad vienas piešinys jūs įgalite išjausti per savo kūną. Ir tai ne visi. Kas labai daug metų, pavyzdžiui, nebendravo su savo kūnu, neskyrė jam dėmesio, tas gali pradžioje nejausti tos refleksijos, vat, nejausti kūno atsako. Kūnas, kurio ilgai nesiklausė, kuriam visą laiką sakydavo pakentiek, tu nesvarbus, tu eik į antrą planą, jis kurį laiką tyli. Bet paskui, kai jisai prašnenka, tai jau tada piešiant, vat, tiesiog dabar jaučiu, kaip man kyla, vat, šiurpsta oda. Atėjau į kažkokią vietą, jeigu aš būčiau užsirašius, ką ta linija reiškia, bet mano protas iš karto lenda, sako, ko ta linija reiškia. Nu, aš kaip prisimenu, tai čia buvo kažkas apie skurdą, ar ne, kur aš sakiau, kad skurdo sąmonę paleidžiu. Jo? Va, ir man pradėjo širpti odą. Ir aš tiesiog einu, apvalinu, apvalinant mažėja visi tie simptomai. Jeigu ypatingai dideli, tai va dabar nepamirškit, kad prašiau pasimti vandenuką. Kartai žmonės pradžioje taip pradeda apvalinti, kad pamiršta kvepuoti. Tai kvepuoti irgi nepamirškit. Gerti ir kvepuoti yra du dalykai, kurių, nu, vat verta nepamiršti, nes mes, nu, kaip ir vis dėlto priklausome nuo tų tokių dalykų, kaip vanduo ir oras. Va. O visas mūsų organizmo vanduo, visas mūsų ląstelės, visi mūsų atomai, elektronai, va dabar, kada vyksta šurmulys neuronų tinkle, jie visi dalyvauja. O kai jie dalyvauja, tai taip kaip iš neuronų tinklo šalinasi jūsų, vat, su kiekvieno kampo už apvalinimu šalinasi jūsų kažkoks stereotipinio mąstymo likučiai, senos programos, įsitikinimai seni,
pavadinkim visą tai blokais. Taip, iš organizmo šalinasi šlakai. Dėl to, kai vandens, jeigu, pavyzdžiui, pamiršti gerti vandenį, gali pajusti, kad inkstai pradeda šiek tiek spazmuoti, nes skysčių apytaka labai padidėja. Didėja prakaitavimas, padidėja seilių padaugėja, išsiskirima seilių daugiau. Tai va, tiesiog reikia atsižvelgti tai, kad kūnas labai aktyviai dalyvauja piešimo procese. Į tai atsižvelgiant, už taip aprūpinti jį vandeniu, grinu oru, stebėti, kad vis dėlto nesumazgytumėm kojų, nes jos labai yra linkusios susimazgyti, o mes, kadangi išmazgom viską, va, aš čia jums nerodau paties pagrindinio to stebuklingojo streso nuėmėjo, nes jį reikėtų vis dėlto pirmąjį pastebėti, kad viskas būtų padaryta teisingai. Nes jeigu yra toks didžiulis veiksmingumas metodo, jūs patys suprantat, kad padarius klaidų, palikus, pavyzdžiui, neužapvalintus kampus, galim pablogėti savijautą. Nes, na, geriausias palyginimas turbūt mano yra toks, kad įsivaizduokit, kad jūs, kai ištraukėt kampą iš savo vidaus, vat, pasidėjot ant lapo ir jo neužapvalino. Tai yra tas pats, kaip nueiti pas dantų gydytoją, jis išgrėžia dantį, atidaro nervą, o jūs jam sakot, ai, nu ir nieko tokio, palik, aš su juo pavaikščiosiu. Kaip jūs pavaikščiotumėt su atviru nervu? Tai va tas tie kampai, kuriuos mes dabar apvalinam, įsivaizduokit, kad yra atviri nervai. Jūs suapvalinat ir viskas, jis pagydytas. Jeigu jūs palikot kampą, galit jausti nelabai geras būsenas. Todėl to tokio paties aktyviausio pagalbos algoritmo aš tiesiog va taip viešai be išsamių paaiškinimų rodyti negaliu, kad mes nesusilauktumėm paskui kažkokiu tai, na, nepageidavimų rezultatų. Aš suapvalinau, jūs galit labai ramiai apvalinti toliau, o aš pasakosiu, ką aš darau tolyn, nes tai mūsų tokia trumpa demonstracinė sesija, jūs paskui įrašę galėsit mane pasivyti. Aš imu pieštukus. Imu pieštukus, jūs apvalinkit ramiai, aš dabar nieko nedarysiu tokio, ko jūsų ausis negalėtų perduoti jūsų akims. Tai prasme, jūs galite klausytis ir suprasti. Aš imu spalvotus pieštukus ir įleisiu į piešinį spalvos energiją. Spalvos energija irgi yra labai galingas dalykas. Ir iš tikrųjų visas mūsų piešimas, jisai keliauja tarsi sąmonės lygiais. Jeigu čia mes darėme tai, kas buvo mūsų tokia operatyvioji sąmonė, va čia ir dabar, aš galvoju apie daiktus, aš galvoju apie materiją, aš esu čia ir dabar, sėdžiu ant kėdės, piešiu štai tą. Apvalinimas jau buvo mūsų pakilimas aukštyn, pakilimas į pasąmonę. Ne? O dabar mes išeinam į archetipo ir mito lygį. Archetipo ir mito lygis yra spalva. Tai energija ateina vėl kita. Man vien paėmus pieštukus į rankas delnai pradėjo degti. Tiesiog degti kaip ugnį. Nes spalva yra labai, labai pakeičia iš viso visą energetiką šito piešino. Kaip reikia spalvinti? Spalvinime yra vienintelis dalykas. Tai yra, kad mums reikia su spalva apjungti tą piešinį. Ne padalinti mažais gabaliukais, o apjungti. Todėl yra trečia pagal svarbumą po linijos ir apvalinimo neurografikos taisyklė yra viena spalva, mes spalvinam ne mažiau kaip du segmentus, o pageidautina ir daugiau. Dažniausiai, kai jūs jau pradėsit piešti, jūs pamatysit, kad ranka, vat jau ką, o spalva, ranka lieja pati. Kaip pasirinkti spalvą? Galima pasirinkti tai, kas jums gražu. Galima rinktis pagal kažkokią sistemą, ar tai pusin, ar tai čakrų, ar tai dar kažkokią. O galima tokio, kokio aš jums rekomenduoju šiandien, pasitikėti savo pasąmonę, užsimerkti ir ištraukti tiesiog spalvą ir leisti jai atsirasti piešinyje. O aš paleidau spalvą į piešinį ir klausiu savęs. Ką man reiškia geltona spalva? Man įdomu, apie ką man kalba geltona spalva? Kokios mano asociacijos? Na, aš sėdžiu dabar, bandau pabėgti nuo saulės spindulių, nes man šviečia į akis. Ir iš tikrųjų jais džiaugiuosi, nepaisant to, kad sukuosi. Bet va, geltona spalva man jinai reiškia šviesą, visokią šviesą. Ir viduje ir aplink. Ir pavasarį jinai man reiškia, ir atgimimą.
ir šviesų bendravimą, ir šviesų žmogų. Vienu žodžiu, geltona man jinai vis tiek, man jinai reiškia šviesą. Ir jau paleidau ir šurpuliukai bėga per kūną, oda šiaušiasi, kaip žasies oda visa. Ir delnai dega. Va, matot, aš nuspalvinau ne vieną segmentą, o daug segmentų. Aš sukūriau tarsi figūrą su spalva. Aš dabar tiesiog imu, nežiūrėdama, kokią aš paimsiu. Paimu. Man šiandien labai šviesos spalvos. Aš galiu dar vat čia. Turiu pasakyti, kad mano piešinyje linijų yra gerokai per mažai. Aš mėgstu daug linijų piešti ir aš jums tą jau minėjau, kad piešinio paveikumas priklauso labai nuo to, kiek yra linijų. Jeigu jūs renkatės labai rimtą temą, tai yra finansai, santykiai, surasti mylimą žmogų, spręsti konfliktą, surasti darbą, pakeisti visiškai gyvenimo būdą, vieno piešinio jums neužteks. Kaip ir visose praktikose, tada tiesiog reikia nuoseklumo. Lapą galite sukioti, kaip norite. Va, aš vėl spalvinu kelis fragmentus, vieną spalvą. Sukuriu dar vieną figūrą, jau kitą spalvą. Va. Na, dar vieną paimsim spalvą, pasižiūrėkime, kaip čia mums bus. O, kokia keista atėjo, tokia indigo spalva. Čia va, buvo žemės spalva, yra žmonių, kurie turi spalvos jiems kažką reiškia. Pavyzdžiui, anksčiau aš prisimenu, kad mano spalvynė, mano kolorite buvo spalvų, kurių aš nemėgstu. Ir tada, kada išsitraukė tokią spalvą, be abejo, kad pastiprėjo pasipriešinimas. Man nepatikdavo rūžavą spalvą, tarkim. Aš ją visai pravardžiuodavau, sakydavau, paršelių spalvą, šaltibarščių spalvą ir dar kitaip, ir visiškai jos nenaudodavau. Kaip mane mokė per piešinį, kai tik tai aš traukdavau pasitikėdama pasąmonę spalvą, taip aš ištraukdavau visus įmanomus rūžavus atspalvius. Ir be piešiant, kas yra įdomiausia, jinai man atsiskleisdavo visiškai kitaip. Kiekvienam žmogui gi savos asociacijos, ar ne? Vienam oranžinė apelsinas, kitam oranžinė, tarkim, jis iš karto sako, čia mano sėkmės spalva, kitas sako, mano kūrybos spalva, o pavyzdžiui, Jolantai Brazienį, tai buvo juodo darbo spalva. Matyt, jie jau asociavosi su, aš nežinau, su kuo ten, su kiemsargio liemenėm ar su kažko, bet vienu žodžiu, jinai išsitraukė oranžinį ir baisiausiai nusiminė, nes štai tai yra juodo darbo spalva. Tai įsivaizduokit, kaip gali skirtis. Todėl patarimo, kaip pasirinkti spalvą, negali būti niekam. Jūs labai mokotės piešdami jausti save. O ką man tai sako? Ne ką Bielskytė piešdama sako, ne ką kitas instruktorius sako. O ką sako mano vidus? Aš va dabar lieju visą šurpdama tą spalvą, kuri irgi, tarkim, na, nėra mano spalvino spalva. Ir ką aš jaučiu? Aš jaučiu skaidrumą, aš jaučiu vandenį. Visa tai, ką aš dabar čia matau savo lape, aš matau dermę. Iš tikrųjų ir matau, ko gero, ausin sistemą, matau žemę, matau metalą, pavyzdžiui, auksą, tarkim, ar ne, matau vandenį. Man visa tai byloja tiesiog apie harmoniją. Nuspalvinti visko yra nebūtina. Spalvinti galima, bet turi būti spalva įleisti maždaug į 70-80% piešinio. Kita dalis gali likti balta, nes balta, kaip žinia, yra spalvų spalva. Ne, visa kita yra tik vibracijos. O tos vibracijos mums ir yra svarbios, kaip mes jas priimam, kurios iš jų yra mūsų tiesiog vat, galimybė jas pakelti. Ypatingai, jeigu jaučiat nusiminimą, apatiją, liūdesį, tada nedarykite šito žaidimo su pasąmonė, o rinkite spalvą, kuri kelia jūsų vibracijas, kuri jūs džiugina. Geltona beveik niekada šitoj vietoj nepaveda. Gerai, dabar paprašysiu pakelti akis nuo piešinio, nes dabar darysiu labai svarbų dalyką. Žadėjau, kad kalbėsim apie neurografikos dvasinius aspektus. Man atrodo, kad žmonės jaučiantis, jie net nekalbant apie dvasinius aspektus, jaučia energiją, kuri vyksta piešimo metu. Bet vis dėlto, pačiam algoritme, va dabar ateina ta minutė, kada mes kreipiamės į mokytojus, kada mes kreipiamės į kūrėją, kada mes kreipiamės prašydami palaikymo mūsų pokyčiam, mūsų planam, mūsų idėjom, mūsų gyvenimui, mūsų būsenom gerom, mes prašom visatos palaikymo. Šitas momentas, kuris bus dabar,
Jisai vadinasi, aš padariau, ką galėjau, padariau, kas nuo manęs priklauso, o dabar prašau tavo, kurie užvilgsnio į mano darbą. Tada aš imu storą markerį, nes ta energija, kurią mes kviečiamės dabar, jinai į veną, kurią piešiam prieš tai, netilps. Mes jai nupiešim arteriją. Tai yra nupiešim storą palaikymo liniją. Pasižiūriu savo darbą, kuri iš mano linijų eina per visą piešinį. Arba iš kurių dviejų linijų susidaro linija, kurią aš norėčiau pabrėžti. Na, bet aš ją matau. Aš ją matau ir nesvarbu, ar iš viršaus, ar iš apačios, kaip mano ranka eina. Bet aš va taip, va kreipiuosi. Aš kreipiuosi, šiandien aš kreipiuosi į Hermį Trismegistą, nes jis yra dabar tiesiog labai stiprus mano globėjas. Ir kiekviena mano piešime jis yra ir tai yra, na, tiesiog, tarp kitko, neurografika remiasi hermeneutika. Hermeneutika remiasi Hermio Trismegisto mokymu iš dalies, bet mane tai visiškai priblaškė, kai aš sužinojau. Nes jau tuo metu su Hermiu Trismegistu mes turėjom ciklą, kai sužinojau tą aspektą. Tai va, aš kreipiuosi į Hermį Trismegistą, jūs galite kreiptis į ką jūs šiuo momentu norite. Geriausia, kurieje visatą, ar ne? Ir aš sakau, aš brėžiu tikėjimo ir pasitikėjimo liniją ir prašau palaikymo visiems savo projektam, visoms savo idėjom, visiems pokyčiam mano fiziniam, emociniam, mentaliniam kūne mano gyvenime. Ir aš nubrėžiu storą, gražią palaikymo liniją. Tokių linijų aš galiu nusibrėžti tiek, kiek man reikia. 2, 3, 4, 5, tik nepadauginti. Nes čia yra labai svarbus saikas. Kai kurie žmonės apskritai nenori brėžti tų linijų. Paprastai tai yra labai linkę kontroliuoti žmonės, kurie nenori dalintis atsakomybę ir nenori priimti pagalbos. O kai kurie žmonės tiek jau nubrėžia, kad lapas juodas pasidaro. Tai yra žmonės, kurie norėtų, kad kažkas ateitų, atskristų burtininkas su mėlynu malūnsparniu ir viską padarytų už juos. Tai va toj vietoj reikia savęs paklausti, kiek man tikrai reikia palaikymo. Aš jaučiu palaikymą per vieną liniją, mažytis darbas, man tokie aspektai jame, su kuriais aš susitvarkau, tai aš tiesiog va, pasidalinu šiek tiek, vieną liniją nusibrėžiu, padėkoju ir žiūrėkit, ką aš dabar padarau. Kai jūs nusibrėžėt storą liniją, jinai iškelia naujų kampų. Tuos visus kampus aš apeinu ir susiapvalinu. Vienu žodžiu, jūsų darbe jokiam etape neturi būti aštrių kampų. Tai yra labai, labai, labai svarbu. Dabar netgi pagalvojau, kad jeigu jūs turėsite kažkokiu tai klausimu arba norėsit parodyti savo piešinius, arba jausitės keistai ir jums atrodys, kad gal kažko aš nepadariau, aš šiandieną būsiu prie kompiuterio, atsiųskit man, aš pasižiūrėsiu, kaip jums pavyko. Kad nepaleisčiau jūsų va taip, nes mes laiko neturim daug. Va, tiksliau, mes turim visą savo pasaulio laiką ir tai yra dar vienas dalykas nuostabus, kurį man davė neurografika, tai yra tai, kad aš visada turiu laiko, nes neurografiniam laike aš galiu jo nusipiešti tiek, kiek man reikia ir tai įvyksta mano gyvenime. Niekur nebevėluoju. Va, kaip gerai dabar mes turime palaikymo liniją ir mums liko paskutinis dalykas, tai yra absoliuto lygis piešinyje. Kada mes žiūrime savo piešinį ir jame atrandam vietą, kurioje fiksuojasi rezultatas. Mūsų dabar veiksmas vyko labai trumpai. Paprastai mes piešiam apie 3 valandas, o kartais ir ilgiau, nes tai yra ilgi dėliojimai, didelės kompozicijos. Mažytai kompozicijai, kuris skirta jūsų rytiniai kavai, tokiai mažutai, visiškai užtenka tų 20 minučių. Kur yra mano rezultatas? Mano rezultatas yra be abejo šiandien šitas apskritimas, kuriame telpa viskas, kuriame telpa ir žemė, ir vanduo, kuriame telpa ir šviesa, ir palaikymo linija per jį eina, ir kampai visi suapvalinti. Ir aš tiesiog pabrėžiu šitą figūrą, kad jinai matytųsi vos užmetus akį į darbą. Ir sakau, čia yra mano piešinio rezultatas. Čia nėra baimės, čia yra pasitikėjimas, čia yra gausos dėsnis, čia yra gausa mano gyvenime, čia yra sėkmė. Viską, ką pozityvus aš piešiu, apie ką aš galvojau, yra čia. Ir šita figūra dabar vadinasi fiksacijos figūra,
kurią vėlgi reikia suapvalinti. Pasižiūrėjus į lapą, pirmas dalykas, kurį mes turime pamatyti, yra fiksacijos figūra. Jinai neturi būti mažytė, neryški, o gal čia, o gal ten, nes kartais tikrai piešinyje figūrų būna daug. Mes šiandien piešiam tik tai vieną, o piešinyje būna figūrų labai daug ir visokių, ir trikampių, ir kvadratų, ir apie juos irgi viską galima papasakoti. Net fejerverkų būna piešinyje. Bet va tokiam trumpučiam mes turime tai, kas yra harmoninga, tai, kas yra saugu pirmam kartui, tai, kas yra veiksminga labai, paleisti, priimti, fiksuoti. Fiksuojam visus gerus dalykus, kuriuos čia piešiam per linijas. Va, mes fiksuojam viską. Štai aš galiu sakyti, kad mano darbas baigtas. Iš tikrųjų, jisai nėra visiškai baigtas, nes aš norėsiu jį pagražinti, galbūt pridėti linijų, vat aš paimsiu, paryškinsiu dar tą, bet jau po to, kai mes išsiskirsim, jūs irgi galit paskui tiesiog peržiūrėti visus kampiukus, gal pridėti linijų, gal pridėti prasmių, gal pridėti spalvų, gal nupiešti ant didesnio lapo, galit nors ant sienos piešti, gali būti bet kokio formato lapai. Bet visam tam jau reikia skirti laiko, tai vadinasi stilizacija. O dabar tada tiesiog galiu apibendrinti, ką mes padarėm. Tai yra, mes sukūrėm kompoziciją iš linijų, suteikdami linijom prasme, paleidom tai, ko mums nebereikia, tai, kas mums trukdo, tai, kas mums slegia, ir priimdami tai, ko mums reikia, ką mes trokštame turėti, ką mes ketiname turėti, ką mes jau įsivaizduojame, kad turime. Susidariusius kampus užapvaliname, tokiu būdu nuraminom savo protą, pašalinom konfliktą, pašalinom blokus visus, kurie buvo viduj, ir trukdė mums turėti tai, ką mes norime turėti, tai ką mes įpiešėm, ar ne? Suapvalinę pakvietėm spalvos energiją, paleidom spalvos energiją, pakėlėm savo darbą į archetipo lygį. Tai yra jau labai aukštai, tai yra virš mūsų sąmonės, pasąmonės, virš kolektyvinės pasąmonės. Tada supratom, kad tam visam judesiui mūsų žmogiškos energijos negana. Ir paprašėm sudalyvauti procese aukštesnėsias jėgas, subtiliuosius planus. Jie atėjo per palaikymo linijas. Jiems atėjus per palaikymo liniją, mes pasakėm, štai čia yra rezultatas to, ką aš pradėjau, to, ko aš čia atėjau. Čia yra mano drąsa, čia yra mano pasitikėjimas, čia yra mano sėkmė, čia yra mano gausa. Tai aš piešiau, tai aš turiu. Va. Toks trumputis mūsų šios dienos piešimas ir aš manau, kad jau mes dabar galėtumėm, ko gero, arba dar atsakyti galėčiau į klausimus, arba Rimantas jau pasakys, kad mūsų laikas baigėsi. Ne, laiko tikrai mes neribuosim, todėl, kad mes turim jo daug ar nedar. Aš tiesiog atsakysiu, perskaitysiu porą klausimų. Gerai. Čia Reda klausė, bet jau matyt buvo vašinikės irgi piešimą. Ar labai svarbu išrašyti žodžius per tas dvi minutės prieš piešimą? Tai aš manau, kad taip. Taip, tai yra tam, kad aktyvuotųsi neuronai. Tai yra tokia mankšta. Jūs rašote žodžius, bet labai gerai, vat su tai žodžiais irgi būna daug klausimų, todėl, kad žmogui pasakai rašyk žodžius ir kai jisai pamiršta, staiga pamiršta, kad jisai moka tūkstančių žodžių ir jos kasdien naudoja. Ir ten irgi atsiranda blokas ir pasipriešinimas. Žmogus parašo 5 žodžius ir išsenka jo žodžių upę. Bet tas dalykas irgi po truputėlį prasivalo, tada tiesiog vat pasitreniruoti ir jisai prasivalo, nes nu, vat, tiesiog užblokuoja. Pamiršti, kad tu šnekėdamas, va per kelis sakinius tu tos 20 žodžių pasakai. O reikia parašyti, hopt, užkirto, o paskui pramuša. Bet tai va čia sakau, čia mankšta, reikia. Ar šitie žodžiai, kuriuos mes norim atsikratyti, tai turi būti tiesiog bet kokie žodžiai, ar žodžiai daiktai, kuriuos mes norim, pavyzdžiui, ar jausmai, daiktai, įvykiai, kurių mes norim atsikratyti. Šiandien mes padarėm tiesiog tokią nedidelę praktikėlę, o čia klausia, ar tie žodžiai, kuriuos mes prieš tai rašom, turi būti susiję. Ne, jie nebūtinai turi būti susiję.
Jie nebūtinai gali būti, jie gali būti absoliučiai bet kokie. Paleisti srautą žodžių, kur pats nustembi, vat kaip aš nustebau, kad aš parašiau žodį bomba arba žodį, kokias čia parašiau, keista. Plaukti, pavyzdžiui, prie ko čia man šiandien. Bet tai matyt yra, bet kadangi paskui nupiešiau vandenį, dabar jau pati matau atsakymą, kad tame buvo vanduo, plaukti, srovė, vanduo. Aš pati sau randu atsakymus tuose žodžiuose paskui. Jie kažkokios tai vat, reikšmės tam, kad jos sujungti, neturi. Nors galima, pažiūrėjau, jeigu jums norisi parašyti, kad stulpelis, pažiūrėjau, vienam stulpeliu parašau, to ir to noriu atsisakyti, o kitam stulpeliu parašau, to ir to noriu gauti. Bet čia yra laisvė tame, tame yra laisvė. Vis tiek neuronai pradeda veikti. Čia mūsų neuronai pradėjo veikti jau nuo mano aiškinimo apie tai, kas yra neurografika. Tai aš tiesiog tą mankštelę daviau tam, kad jūs suprastumėt, kad įjungti save prieš piešant reikėtų. Na, jeigu tai nėra labai stresinė situacija, kada man teko piešti, pavyzdžiui, ant bordiūrą prie ligoninės, kai mama priėmime po insulto, ir aš tada jau tikrai žodžių nerašiau, nes mano neuronai ir taip sproginėjo, man reikėjo subalansuoti save, reikėjo suvokti, kad aš turiu teikti palaikymą, o ne sėti paniką ir visa kita. Ir tas piešinys mane va taip sudėliojo ir man viskas išsisprendė iki tiek idealiai, kad net per pandemiją buvau įleista į priėmimo skyrių, kas absoliutus kosmosas yra, bet taip veikia neurografika. Tai va. Dabar turim klausimą, ar galima grįžti prie to pačio piešinio sekančią dieną ir jį patobulinti? Prie to paties piešinio galima grįžti visom dienom, tik tai vienintelis dalykas, į kurį būtina atkreipti dėmesį, tai yra jį palikti galima tik po to, kai jūs išapvalinat visus kampus. Tada jau galima spalvą vėliau įnešti, patobulinti būtina, pagražinti, paspalvinti, pridėti linijų, netgi pridėti figūrų, jeigu norisi. Bet kampus užapvalinti reikia dabar. Negalima atidėti ir palikti čia, prisiminkit mano palyginimą su dantim, su atviru nervu. Jį reikia uždengti, nes kitaip jisai labai skaudžiai skaudės, labai jisai dilgčios ir neduos jums gyventi. Taip. Tai ar dar turim klausimų daliai, nes tada, jeigu nebus klausimų, mes užbaigsim šiandien pokalbį, bet dalia, kol mes laukiam klausimų, tai turbūt tu stebėsi tą mūsų susirašinėjimą ir jeigu kils kam nors klausimų, atsakysi, ar ne, žinote? Taip, aš galiu atsakyti, žinote, bet aš jau kviečiau, kad tiesiog galite man ir asmeniškai parašyti, man bus paprasčiau pamatyti, nes aš vis tiek aš sėdėsiu, dirbsiu prie kompiuterio, man sukvaksės, jeigu jūs parašysit man, o jeigu jūs parašysit kažkur kitur, aš turėsiu įtikrinti. Nu, bet visur surasim, rašykit, svarbiausia, klausim to jau tada. Ir tada parašyk ar žinutė, čia mūsų tam susirašinėjime, kaip vadinas tavo grupė, jeigu kažkas tai praleido per ausis, neišgirda, kaip vadinas tavo grupė ir kažkokias tai sąlygas, kaip tam patekti tą grupę ar panašiai. Mano grupė yra atvira ir vadinasi taip paprastai, kad paprasčiau nebūna. Tai vat visą tai, ką aš dabar kalbėjau, aš galiu pasakyti dviem žodžiais ir savo grupės pavadinimu. Einam piešti. Viskas. Viskas. Tai va, tai aš manau, kad visi atsimins, tai jeigu kam nors tai atsiliepia, tai susitiksim be pieždami, galbūt ir pas dalę visi kartu. Ačiū labai, Rimantai, ačiū už tribūną, ačiū už pristatymą, ačiū už galimybę pasireikšti, ačiū visiems, kas klausėsi ir kas domisi. Ačiū dalę labai. Didelis džiaugsmas būti su jumis kartu. Ačiū. Ačiū labai. Tai tada visiems linkime gražios, nuostabios dienos. Nepalikit aštrių kampų. Ir pasimatysim kitą antradienį. Iki pasimatymo. Ačiū dar. Ačiū.